Šiandien einu į susitikimą su Civita ekspertais, kurių paprašėme, kad atliktų socialinę ekonominę analizę, ar gali Vilniuje būti viešasis transportas nemokamas kaip Taline ir kaip tai padaryti. Bus įdomi diskusija. Tai malonu susitikti čia pas jūs ofise ir tikrai padiskutuoti, ar Vilnius gali turėti nemokamą viešą transportą, kaip turi Talinas ir kaip kiti šiuo metu Europos miestai tą kryptimį juda, ko reikia, kaip reikia, kokia ta galėtų būti socialinė ir ekonominė nauda. Ir aišku, jūsų patirtis, žinios, ekspertizės mums yra labai svarbios, kad tai nebūtų vien tik politinės kalbos, bet aišku, būtų ir aiškus ekonominis, socialinis šito projekto pagrindimas. Ir ar Vilniaus ateitis bus kaip Talinas su viešuoju nemokamu transportu ar ne? Va, įprastai didėja Talino skaičiai kiekvienais metais po 0,6–0,7% gyventojų prieaugis mieste. Ir tais metais 13 įsivedė nemokamai viešai, tai 14 metų sausio mėnesį buvo tokie duomenys, kad padidėjo gyventojų skaičius 2,4%. Nu, tai 2,5 karto. Čia jūs statistikos departamento duomenys, taip? Taip. Dabar jums klausimas toks in general. Jūs tikite idėją, kad to reikia ir kad yra įmanoma? Tai svarbiausia. Visa kita technologija.